Tai va, kameristas, žiūrėk, čia yra mano sportinis bolidas. Kaip galvoji, mitas ar tiesa, kad visi automobiliai iš Amerikos yra daužti? Taip, o dabar reikia paskambinti mūsų traliukui Drambliui Drambliauskui. Ar yra tokių, kurie pardavinėja automobilius Lietuvoje auto aikštelėse? Gal pasidalinsite, kokias renkatės? Čia iš savo asmeninės pusės. Sveiki, pradedam YouTube kanalą. Šiandien mums yra pirmas kartas, kaip nekaltom merginom. Jeigu iš karto planuojat kritikuoti, kad šūdas ir taip toliau, jungit lauką, eikit kitką žiūrėti. Videris LT. Amerikietiška galia tavo rankose. Sveikas, Martynai. Labas, Vytautai. Kaip jūsų nuotaikas šiandien? Sunkiai. Sunkiai kėlėtės? Nu, su tokiais bendradarbiais. Gerai, žiūrovam, tai neįdomu, dabar važiuojam prie klausimų. Kaip galvoji, mitas ar tiesa, kad visi automobiliai iš Amerikos yra daužti? Aš negalvoju, aš žinau. Kad Aš daužti yra? žinau, kad ne. Kad tikrai ne visi automobiliai Amerikoje yra daužti. Daužti parvaromi čia, nes būna dažnai su mechaniniais gedimais, būna visokių skendolių. Būna šiaip kažkokių ten mažų, ten pabraižymų dar kažko, viskas į kainą atsiremia. Taip pat įdomiausias aspektas yra, kad jeigu automobilis Amerikoje ir daužtas, jisai daužtas dažniausiai būna tik tai vieną kartą. Būna retų atvejų, kai automobilis po sutvarkymo ir po daužimo vėl važiuoja Amerikos gatvėmis, bet dažniausiais atvejais automobilis iš Amerikos, kuris yra aukcionuose, jisai būna daužtas tik tai vieną kartą, tą patį vieną kartą nurašytas draudimo ir įkeltas su salvage statusu, tai yra dokumentais, kai jo nebegalima eksploatuoti gatvėje. Dėl to jis ir atsiduria aukcione. Tai jeigu automobilis iš Amerikos ir daužtas, dažnu atveju jisai būna daužtas mažiau negu nusiperka mūsų lietuvaičiai, tarkim, iš vokiečių automobilius, kur būna trankyti, daužyti, lipdyti iš naujo ir panašiai. Ir su bėdnom komplektacijom, ir didelėm ridom, atsuktom. Taip, dėl to mes ir padedam išsirinkti klientams automobilius maždaug susižiūrėti pagal VIN kodą, ar nebuvo kažkokių tai dar daugiau daužimų ir panašių dalykų. Jo, labai gerai yra, kad yra toks dalykas kaip Carfaxas, kad amerikonai fiksuoja visą automobilio istoriją ir tu gali viską realiai matyti, kaip kas buvo su juo daryta, jeigu buvo daryta tam tikrose specializuotose servisuose. Taip, pas mumis, pavyzdžiui, Lietuvoje perki automobilį ir prašydavo žmonės servizo knygutės. Ten Amerikoje nereikia, ten viskas kiek žinau, iš tų pačių vokiečių, ar prancūzų parveždavo automobilį, būdavo knygutė ir ten tiesiog ranka perikūpas rašydavo ten beleką, pridėdavo savo parašų ir visi servisai atlikti ale. Carfaxai jau kelia iš tų specializuotų servizų ir netgi ridą nurodo, kada buvo atvažiuotas. Carfaxą neapipysi, taip sakykime. Būkim vieni, bet teisingi. Tikrai ne. Kaip atrodo, Martynai, pirkimo procesas, tarkim, skambina Myša, sako, aš noriu Kajano. Ir taip klientui taip nuosekliai, ką jis turi daryti, gal gali papasakoti, ne? Su Myša tai ten įdomus atvejais buvo. Su Myša tai ten crazy man šis. Bet šiaip, paprastas žmogus pasiskambino, labą dieną, sveiki, aš noriu automobilio Audi Q5, baltos spalvos, 14 metų 2.0. Taip, pasirašom sutartį, išsirenkam mašiną. Mašiną išsirenkam, aš turiu ieškoti, jūs ieškot. Galite ir pats ieškoti, galite ir jūs, šiaip geriausiai veikia, kai kartu ieškom. Aš paieškau kažko, parenku jums pagal tai, kokius man duodat kriterijus ieškojimui, ir to pačiu ir pats ieškot. Nes vis tiek akis klientą užkrenta už automobilio, tarkim, manęs prašo automobilio su rudu salonu, o pats eina, žiūri, patinka labai ratai ir tie ratai jam atsveria tą saloną. Ir labiau patinka. Gerai. Geriausiai veikia bendradarbiavimas. Ir jeigu bendradarbiaujam, greičiausiai ir surandam. Šiaip automobilių ieškom ir patys, bet leidžiam ir klientam pasireikšti, kažko pasieškoti, nuvedam juos, patariam, kaip reikia tą daryti. Surandam automobilį, jeigu jums patinka, viską pasiskaičiuojam,
įsivertinam visą žalą, jeigu reikia, rekomenduojam Carfaxo ataskaitą išsiimti, toliau depozitas, nuperkam, submokat už automobilį ir po to, kai automobilis grįžta jau už kelionę, už visus muitus, už viską. Ta prasme, jeigu nupirkai jau mašiną... Susitinkam prie Statoilo, aš tau gešūnų pasiduodu, karočiui, ir viskas, jo? Tai viskas su mašina vėliau pasiimsi kažkada. Matom, internete labai daug kas uždavinėja tokių lempinių iš vis klausimų ir galbūt ne visada visi gauna tinkamą atsakymą. Tai ką manai, Martynai, gal praeikim pro vieną grupelę, pažiūrėkim, kas per klausimai, hebrai, ir pabandykim jas atsakyti. Kaip tik atsivertus iš karto matau, uždavė klausimą visi, kas perkat auto, kiek įprastai gaunat už prastovas. Tai yra storage fee, kai tarpininkas vėluoja pasiimti automobilį iš aukciono, Copart arba IAI. Dėl ko klausiu, tiesiog pačiam įdomu pasidarė, nes šiuo metu laukia auto iš Kalifornijos ir jau 8 diena, kaip nepasiėma auto iš aukciono. Tarpininku pasitikiu, viskas okei, bet šį kartą taip gaunasi. Jo, tai dabar dėl ko gali būti taip, kad jisai kaip klientas dabar gauna prastovas už tai, kad nepaima automobilį išvežti uostą? Iš esmės tai nėra kaip ir tarpininko problema, priklauso labai nuo lokacijos. Ar tarkim gali būti aukcionas, aukciono aikštelė ir automobilis net ne to aukciono aikštelė, o taip vadinam off-site arba sublote. Ir ten būna, kad vairuotojai gali atvažiuoti tik tai tam priskirtų laikų, kurį yra užsisakę. Tai gali būti, kad šituo atveju, tarkim, automobilis yra tam off-site ir laikas paimti automobilį yra nustatytas tik tai už kokios savaitės ar 2. Ten, tarkim, būna 8-9 dienos eilė automobiliam paimti, nes jie ten pagal laiką atvažiuoja. Arba labai gaidiška lokacija iš vis, kur ten nelabai kas važiuoja. Ir dar variantas, kad nebuvo laiko apmokėtas automobilis. Yra ir šitas aspektas galimas taip. Nes jeigu yra atitolęs labai nuo terminalo, tai sunku ir vairuotojai atrasti iš tokios vietos. Ką dar mes turim? Ką dar? Sveiki, gal kam krovėsi nesenai auto Los Andžele. Mano kažkaip 6 savaitės nepasikrauna. Ar ten kokios laivos, ar ten kokios eilės, ar laivo nėra? Tokios situacijos irgi būna, kartais tikrai susidaro, kad tuo momentu būtent nėra laivo. Nes iš Los Andželo tikrai ne kiekvieną dieną plaukia laivas. Tikrai nėra taip dažnai kaip iš kokios savanos New Yorko. Kitam pasaulio gale realiai yra Los Andželas, Kalifornija ir žiūrint nuo mūsų lokacijos. Laivai plaukia ten retai ir plaukia labai ilgai. Tai ilgai nuplaukia, ilgai ir kol parplaukia reikia laukti kitų laivų. Jo, kai būna kiti sako, oi, kaip man žiauriai greitai grįžo iš Kalifos mašiną. Tai tiesiog seni, tau sutapo, kad tau greitai paėmė iš aukciono, greitai atvežė į terminalą. Tuo momentu buvo kaip tik paduota laisvų kontų, pakrovė, iš karto buvo laivas ir išplaukė. Čia visas taip šara. Kiek trunka iš Kalifos? 2-3 mėnesiai vis tiek. Būna aišku ir dažniau, bet jau tikrai nesakom klientams, kad greičiau grįžtų. Nes iki 3 mėnesių visada iš Kalifornijos. Paskui rašinėja grupelėse, kodėl man tiek ilgai negrįžta automobilis. Kai kiti tarpininkai iš karto sako, oi, čia tau labai per mėnesį greitai grįžta. Nebūna taip. Hebra, ką galvoja, atskėm ar ne, perka mašiną per banką ir prašo pakelti kainą skelbime. Ir nori padaryti didesnį pavedimą į sąskaitą, nei faktinę kainą, bet paskui skirtumą jam reikėtų atiduoti atgal. Ne, šitą neaptarinėsim, aferom kvepia. Čia prašo perikupas, ne tai, kad perikupas, o žmogus nori pasiimti paskolą automobiliui, nori, kad užtektų automobilių pinigų ir to pačiu jam dar kokias 2 štukas liktų. Ant ledų. Labai dažnas klausimas, pirktas automobilis su Washington Bill of Sale dokumentais. Ar užtenka tokių dokumentų registruojant Lietuvoje? Šiaip jo.
Tenka, bet reikia vėl kaip- papildomo priedo šitam dokumentui. Tai jūsų tarpininkas realiai turi užsakyti iš vežėjo tą papildomą priedą, jisai vadinasi THR. Ir tam dokumente yra papildoma informacija, kad automobilis buvo paleistas banko, kad nėra kažkokių tai nešvarių įrašų ir kad jisai gali būti registruojamas. Tik su tuo dokumentu galėsit priregistruoti Lietuvoje. Ir dar nuo regitrinio nuotaikos. Būna nepriima iš tikrųjų. Nes būna tikrai esu girdėjęs, kad tiesiog, tipo, ne ir viskas. Ten, tarkim, kokiam Vilniui ne, atvažiuoja į Klaipėdą, viskas ok. Tai čia neaišku, kaip sureagos. Bet šiaip jo, įmanoma, viskas įmanoma su šitu. Ir paslaptis, jeigu vienoje regitroje nepraleis, galite kitą nuvažiuoti. Tipsas. Taip, dalyvis anonimas, kaip ir visi. Klausia, perkant per IEI, tarkim Floridą, yra gal būdų šio mokesčio nemokėti ir matau, kad žmogus yra pareiškinęs sales tax, 609 baksai. Ar čia tokios jau Floridos taisyklės, nesvarbu, kad automobilį išsiveži iš JAV. Taip, tai sales tax, jisai jums turėtų būti gražinamas. Tik svarbu, kad Pirma, tu jį sumokėti turi, bet po to padaręs eksportinę, eksportavęs automobilį, tu tą mokestį gali susigrąžinti. Jo, tiek Kopartas, tiek IEI vėliau prašo pateikti dokumentus, su kuriais galima susigrąžinti tą mokestį. Jo, tik tai tas sale tax atsiranda ant tokių kodų, ta prasme, kurie yra šviežus ir neturi ten aukšto dylerio licenzijos. Nes, pavyzdžiui, pas kitus tai tokių taksų net nebūna. Pas mumis nėra taip? Pas mus nėra, jo. Tai jeigu ką, skambinkit. BMW 4 grįžus iš Amerikos. Kokius darbus reiks atlikti, kad praeiti ekspertizę? Sueis su priekiniais USA žibintais ar europinius teks pirkti? Kokius darbus reikia atlikti? Tai ką, reikia... Ekspertizai. Action. Reikia sutvarkyti mašiną visų pirma. Susieuropinti, nusivežti pas protingus programuotojus, kurie viską suprogramuos. Ten sutvarkys ten galinius žibintus. Ką po to? Važiuoju į geometriją, ekspertizę, technikinę ir regitrą. Ja, tai iš esmės, ką BMW automobiliui reikia padaryti, tai tikriausiai dėti priešrūkinį galę. Būtent, kad praeiti ekspertizę. Yra tam skirtos vietos realiai, pas gerą europintoją padaro viską labai gražiai. Jo, 4 BMW turėtų būti paprasta, nes ten dažnai būna tas mygtukas įjungti priešrūkiniam padarytas taip, kad kartais jo net nereikia keisti. Tiesiog priprogramuoja, įdeda papildomą jungtį ir viskas. O priekiniai žibintai tai praleidžia pas mus, jeigu jie yra tvarkingi ir be jokių nesąmonių. Ką dar turim? Klausimas. Moto pirktas per įmonę, mokesčiai sumokėti, muitai taip pat sąskaitos mano vardu. Norint parduoti, užtenka tik pirkimo pardavimo sutarties ar kažkaip kitaip vyksta procesas. Jo, realiai, jeigu tu jau buvai užsiregistravęs tą mocą ant savęs, tai užtenka. Ne, žmogus turi tik tai sąskaitą. Tai... Bet kokiu atveju jisai gavęs tą sąskaitą turėjo išsiimti SDK ant savęs ir kai tu jau išsiėmi, deklaruoji transporto priemonę ant savęs, tai po to jau užtenka tiesiog pirkimo pardavimo sutarties. Aišku, jeigu yra muitinės deklaracija, dar nebuvo jisai pilnai registruotas, tai muitinės deklaraciją teks ir taitlą perduoti sekančiam pirkėjui. Ja, tai iš esmės dabar, ką turit padaryti, tai prisideklaruoti įgyjimą motociklo, tiesiog internetu registrų ir galit pardavinėti kaip savo daiktą. Dar vienas anonimas klausia. Jeigu mes pajėgus atsakyti tą klausimą, tai važiuojam. Klausimas dėl registracijos. Dokumentai kanadietiški, tvarkingi. Carfaxas, Title Junk. Ar yra variantų eiti ekspertizės Lietuvoje ir registruotis, ar tik Vokietijos scenarijus? Lietuvoje nėra. O kur važiuos toliau? Čia jau jūsų reikalas.
O jeigu norite daugiau informacijos, prašom, followykite Bideris Auto kanalą YouTube. Būsit apšviesti, išprūsę žmonės. Ar yra tokių, kurie pardavinėja automobilius Lietuvoje auto aikštelėse? Gal pasidalinsite, kokias renkatės? Čia iš savo asmeninės pusės. Pirktum iš automobilio aikštelės mašiną kada nors? Why not? Aš nepirkčiau. Ta prasme, taip, jeigu aš žinau, kad yra didelis, yra galimybė parsivežti iš Amerikos, tai jo, aš kaip ir nepirkčiau, bet jeigu aš nenorėčiau atskintis ir taip toliau, ką aš, pavyzdžiui, asmeniškai darau, aš kartais parsivarau kažkokią mašiną ir jeigu jin man nepatinka, aš ją sutvarkau ir išvežu į pardavimo aikštelę, tai aš negaliu sakyti, žmogau, tu neik į automobilio aikštelę, nepirk. Pirk, ten irgi yra gerai. Aš asmeniškai neičiau, nes aš nepasitikiu tais aikštelių pardavėjais. Per daug yra neigiamas informacijos apie jas, nežinau. Nu, tai gal kažkokia lieva, labai lievų turi... Ne, faktas, jeigu tavo kaip kažkokio žmogaus pardavinėjamas automobilis ten yra ir jisai nepriklauso tai aikštelį, tos aikštelės savininkams, tada yra kitas dalykas. Nu, komiso būdu, nu. Jo, jeigu yra ne komisas ir automobilis yra jų parvarytas, jūs tvarkytas, tai niekada. Manau, plačiai žinomi faktai, kaip yra praeinami tiek tech apžiūra, tiek automobiliai, kaip ten yra sąžiningai tvarkomi ir panašiai pas juos. O gal Martynai pasikeitė tie laikai? Galim ir taip galvoti. Gal yra ir normalių, sąžiningų. Nu, Nes, gal... kiek žinau, yra ten tokių, kurie netgi duoda garantijas, nu tai o kodėl ne? Ja, kur garantijas duoda, tai faktas, ten jau kitas dalykas yra. Bet ir kainos, žinoma, ten yra brangesnės. Nu, nes pagrindė ten yra viskas iš Europos šalių parvežta. Tik kiek yra tekę susidurti, ta prasme, suvažinėjęs pats po aikštelės, tarkim, toje pačioje Vokietijoje ir kad gautus labai gerą matematiką, aš mačiau, kokie tie automobiliai būna prieš atvažiuodami čia. Tai nesakau, kad visi jie čia tokie visi blogi ir taip toliau, bet labai didelis procentas būna ten, kur stovi kampe, kurio niekas neperka, jis jau visas apžaliavęs. Ir toks ten, šis niekam atrodo nebereikalingas, tada už gerą kainą tenai nupirktas, parvežtas čia. Gerai, su kerkeriu atplautas, blizgantis, tie baliukai pakeisti visi važiuoja. Gerai, gal kažką iš to plano dabar? Bet gali nueiti į Biderį ir nusipirkti iš Vokietijos Koparto. Arba iš Suomijos Koparto ir normalų automobilį. Taip. Ir nereikės permokėti aikšteliai ir matysi, kokį tu pirkai prieš tai. Ta prasme, kokios stovi jisai buvo. Ir jeigu ką suderinsim pervežimą, dar nereikės apie nieką galvoti. Bideris.lt Martynai, prašau, papasakokite žmonėms, kurie galimai nori varytis mašiną ne tik savo, bet ir pardavimui ir iš to uždirbti kažkokią papildomą kapeikėlę, kokios šiuo metu yra einamiausios mašinos iš Amerikos, kurias būtų galima parduoti Lietuvoje ir iš to dar šiek tiek uždirbti. O gal ne šiek tiek, gal labai daug. Tai vienareikšmiškai Dodge Durango. Kelintų metų. Nesvarbu. Motorų. Visiškai nesvarbu. Dodge Durango dabar labai einama mašina, labai daug kas jų ieško. Į mumis irgi daugiausiai kreipiasi šiuo metu būtent dėl šito modelio. Paraleliai kartu eina Jeep Grand Cherokee irgi. Nu, ta prasme, tai yra geri automobiliai, Amerikoje jų yra pilna. Galima išsirinkti nuo plačiausių komplektacijų iki didesnio pravažumo modelių, ten visaip yra su jais. Lietuviai jos mėgsta, lietuviai šios mėgsta mokėti pinigus ir mėgsta važinėti su jais tikrai. Nu, geri automobiliai, jie ekonomiški, jos reikia mažai tvarkyti ir gerų komplektacijų. Chrysler Pacifica. Chrysler Pacifica irgi eina į šitą trejetuką. Dodge Grand Caravan. Nu, Na, jau biški praislovus, ne, ta rinka tokia. Jau truputį toks kaip yra atgyvenęs automobilis. Bet šiaip labai gera mašina, talpyje, ten viską gali dėti. Nu, ir faktas, ką lietuviai labai mėly, tai iš ko eina dar uždirbti mūsų perkupams, tai faktas Audi Q5, Audi A6,
BMW 4, BMW 3, BMW 5, X5. Tai ką mėgsta Lietuvos automanai? Nebūtinai automanai, bet, nu, matot, pirmi 3 buvo amerikietiški automobiliai. Maliavkos. Ne Maliavkos, kokias Maliavkos, šeimininės mašinas didelės. BMW 3, BMW 4. Šitie pacanų mašinas vadinamas. Rimtų bachūrų čia yra mašinas, kurie dar galbūt dar tik bando kažkam įrodyti, kad jie yra rimti bachūrai, jo? Nu ką jau, kai rodo. Nu tada jau X5, X6, X7. Miersa. Miersa, GLS, Porsche, Cayenne, o Miša rimtas bachūras buvo. Ne toks jau rimtas, o vietoj Cayenne nusipirko Jeep Cherokee. Ir dabar, hebrytė, lekiam su manimi terminalą, parodysim, kaip nereikia daryti. Terminologija, jeigu matėt, žinot, žiūrėjote epizodus, tai pagal mūsų tą terminologiją, koks sudėtingas žodis, ten yra faršas, kotletas 2 viename, kotlet faršas gal, taip net galim pasakyti. Toks faršas jau su kiaušinis. Toks faršas jau ten Benedikto kiaušinis yra, pusrytainis vadinamas. Tai va, atvažiavom pas mano mechanikėlį, labai gerą bičą, turim vieną detalę, turim antrą detalę ir turim trečią detalę. Čia yra radiatorius, yra filtras turbinos ir yra dar kažkoks dalykėlis, kurio nežinau, mechanikas galbūt papasakos plačiau. Čia gimsta sportiniai automobiliai. Sveiki, prašom, užeikite. O, laba diena. Laba diena. Atvežiau jums detalių. Dėkui. Radikas, po to ten tas, kur Kaune kažką užsakinėjom ir... Disai kažkas. Disai užkimšė. Tai va, kameristas, žiūrėk, čia yra mano sportinis bolidas. Su šito lekiam į Kačergą. Ir dabar biškį updeitinam. Bemėgės naktis. Dedam turbinėlę. Sraigiuką. Čia yra Z4, nežinau kokių metų. 2.4. Tai M30 B54. Oi, M54 B30, atsiprašau. Tas kodas kažkoks tai tau? Jo. Ir dedam turbiną. Praeitais metais pasidarėm aptarnavimą variklio, pasidarėm kapitalinį praktiškai remontą. Šiais metais suprato Vytas, kad galingumo trūksta, tai dedam turbo. Ne, kaip to galingumo gal ir būtų užtekę, bet visada yra tas gopšumo jausmas, kai norisi daugiau. Taip, iki greito. Ačiū. Darbuojamės. Darbuojamės. Tai rytoj galėsi pasimti jau. Jo, ir pasimatysim sekančiam epizode. Vienas reikaliukas sutvarkytas. Čičik. Lekiam toliau. Laikas pinigai. Taip, o dabar reikia paskambinti mūsų traliukui, drambliui, drambliauskui. Kels. Tvarko mašinas turbūt jisai. Nes nelabai jisai važinėja su tuo trolu, bet daugiau tvarko, remontuoja. Ne tik mašinas, bet ir trolą. Alô, Trepi. Labą dieną! Labą dieną. Sakykit, man už valandos kažkur reikėtų paimti Mustangą ir pristatyti į garažą. Tu turi menį Avajanę? Tikrai taip. Gerai, būsim. Super, ačiū Jums labai. Bendroji sumoje su visais mokesčiais su visko 5000 eurų. Super kaina. Metai geri, ryda gera. Kas negerai, nėra priekio. Nėra priekio. Neaišku, iš tikrųjų ten kapotas neatsidaro. Nebuvo ne vienoje nuotraukoje atidaryto kapoto. Smūgis buvo tiesiai per vidurį ir galimai gali būti, kad ten yra Amen-User motorai. Čia yra kaip Kinder surprizas suaugusiam. Pamatai ir nežinai, ką gausi. Tai va, važiuojam pamatyti ir nežinom ką. Arba bus ok, arba bus blogai, bet matematiškai vis tiek, bet kokiu atveju nėra minuso. Važiuot?
Darau. Labas. Oi, labas. Taip reikia sakyti, ne? Čia kalbininkai mumis. Užtrumpins. Na, kelintų metų. 220 metų. Ai, tai normaliai. 220 Einam ieškoti metų. kodą. Gerą rydą. Čia mums Diena. šiltai. Norim sužinoti, kurioje vietoje stovi, kad nevaikščiat po visą aikštelę. 3 hektarus. Sužinosim tikslę lokaciją mūsų automobilio. VIN kodas, sakyk. 175 942. F36. Kaip BMW, ne, modelis toks yra. Formulė. F36. Laikymą, uždedam ratus. Jau yra sufotkinta konteinerė, dabar padės čia, uždės ratus, padės fotkinimui, fotografavimui, kaip atrodė automobilis ir tada bus statoma į vietą. Kur mes žiūrim? F. F, G. F čia kažkur. Matot kas nors F? Ai, va. G. F20. Bideris baigia, užkariauti visą rinką. Na, aš manau, kad čia didžioji dalis yra biderinių dabar. Žiūrėkit, kaip nereikia daryti, nereikia pirkti automobilių spontaniškai, pamačius tik gerą kainą. Reikia išsianalizuoti, pasiskaičiuoti sąmatą iš karto, pasitikrinti Carfaxą be abejo ir tada galvoti, pirkti jį ar nepirkti. Taip, kad taip nedarykit, kaip aš darau. Ir štai ekskliuzyvas. Kotletas. Faršas. Čia viskas parišta, Ar turi motorą? kad vėjas nenupūstų. Nu, čia kaip sakant jau reikės. Durelės gražiai darinėjas, ko jūs norit, vyrai? Nu ką, aš galiu pasakyti, motorą turim, bet neaišku, ar gyva. Tai va, šiaip iš galo, kameristas, prašau pafilmuok, iš galo visai neblogai atrodo. Tai va, dar paminėsiu, nupirktas už 2250 eurų. 220 metų mašina. Aišku, čia gal galimai iki 115. Kažkas panašaus. Nu, svarbu rėmas matau sveikas. Nieko čia tokio, bet vis tiek. Ai. Ai. Nu, Longironas sveikas, žiūrėk. Tiesiai per vidurį gavęs. Nu, tai va, įdomu, kaip žinai su motoru. Geometrija gera, o motoras ten giliai. Traukiam. Dabar laukiam dramblio tralo, yra užsakytas, kaip sakant, sakiau, kad būtų už valandėlės, panašiai taip ir planuojasi. Dokumentukai nusiųsti, informacija AVN-ui pateikta, atvažiuoja, sutvarko leidimą, važiuoja, užkrauna, išvažiuoja, super aptarnavimas. Tai šitoj lokacijai darbai baigti. Stebėkite toliau, jeigu bus įdomu pamatyti, ką darysim su mūsų Mustango projektu. Palaikit, žiūrėkit, komentuokit, gal turit pasiūlymų kažkokių, ką galima su juo padaryti. Ir dabar keliamės į studiją. Jo, gerai, žiūrėk, dabar taip. Aš esu žmogus, nieko neišmanantis apie transportavimą iš Amerikos. Perkau automobilį ir kaip tu man užliečinsi, karočią, kad aš nieko neprarasiu, kad čia viskas yra saugu, gražu, legalu. Ir tikrai gausiu tą automobilį, kurį matau nuotraukose. Ne, tai... Ar jis ten nebus kažkoks ten kotletas, suvanotas, pervanotas, ten iš 5 sulipdytas, ten nežinau, ką aš perku, ką te maišė. Ne, tai aš kaip tik tavęs neliečiansiu. Mes klientam paaiškinam iš karto, kad pasisverti reikia visas rizikas. Ir faktas, čia yra pirkimas kaip ir nuotoliniu būdu automobilio. Mes jo nepačiupinėjom, nepamatom, bet iš tų nuotraukų kartais galima spręs daugiau, jeigu automobilis yra daužtas, negu autopliuse pamatę gražų automobilį, kuris jau yra sutvarkytas, o nuvažiuoja, tai ten yra, faršas padarytas ir jis atlipdytas taip, kad visas detalės blogai sudėtos ir kreivai stovi. Perkant iš Amerikos, blogiem meistram. Ir meistram, ir tie, kas eina pas tos meistrus ir jų prašo, kad kuo pigiau padarytų. O perkant iš Amerikos nuotraukose jūs matysit tos daužimus, jeigu automobilis yra iš draudimo. Tai vis tiek po to eisi pas tos pačius meistrus ir sakysi, man atlipdykit. Ne, tada jau pats pasirinksi. Tada tu būsi tas gandonas, kuris atlipdėjai. Tada tu pats pasirinksi meistrą
jeigu gal ir turi pažįstamą. Lietuva yra kas, perikūpų kraštas ir kiekvienas turim giminaitį, draugą, pažįstamą būsį, klasioką, kuris tvarko tas mašinas. Tu nueisi pas jį ir paprašysi, kad padarytų gražiai. Padarysiu, sakysiu, davai Valer, man pigiai gerai. Tai Būna, Martynai, būna pigiai ir gerai, kad daro. Tai visada kiekvienas. Nebūna. Ne, to nori kiekvienas, bet taip nėra. Neįmanoma. Taip, nebūna. Ne visada pigiau yra geriau. Ne visada pigiau yra, čia legendinė frazė. Legendinė. Supratau, Martynai. Gal šiandien tiek, ką? Aš jau biškį pavargau, man pirmas filmavimas. Kaip pavargau žiauriai. Gal pasilikim, pasitaupykim kitam, pažiūrėsim. Iš vis žmonės žiūri, nežiūri, įdomu, neįdomu. Jeigu įdomu ar kažką norit kitką pamatyti, kažką pakomentuokit, parašykit, fainai, bachuriukai judat, arba nekomentuokit, nežiūrėkit ir nieko nerašykit, kad jūs ten lochai ir panašiai. Ir būtinai Nes užduokit. mes kritikos nepriėmom, Hebra, Čia yra vienas žingsnis link savižudybės. Jo, užduokit klausimų, o norėtumėm tikrai atsakyti jum rūpimus klausimus susijusius su automobilių parvežimais iš Amerikos. Nes patirties tikrai turime daug, turime žmonių, jeigu kažko nežinom, tai sužinosim ir būtinai atsakysim. Labai laukiam feedback iš jūsų. Bet gerų feedbackų, blogų nerašykit. Jeigu kažkas nepatinka, kažko nežiūrėkit, išjungkit, eikit, įsijungkit tą mošką, pažiūrėkit ten, nežinau, kažką kitą. Nežiūrėkit. Bet jokingai galit pakomentuoti. Pakelti biškį ten reitingėlį. Bet kažkoks smailiuką, kažką. Tai susimatysim. Jeigu tavo gyvenimas būtų filmas, su kuo lėktum per savo Road 66? Bideris LT. Amerikietiška galia tavo rankose.